Treneris, klubo prezidentas, politikas, šeimos vyras. Tokius vaidmenis galima priskirti Utenos Juventus klubo vadovui Žydrūnui Urbonui. Nors krepšinio specialistas pirmąją vietą skiria šeimai, jis neslepia. Labai dažnai pirmenybę tenka suteikti krepšiniui. Nedarau už politinės karjeros. Mane taip atvirai žmonės įnešė į tą politiką ir aš ten nesiveržiau, bet kada jos paragavau, tai negaliu pykti. Iš tikro akiratis prasiplėtė ir daug dalykų supratau. Prieš tai suprasdavau vienaip, dabar suprantu visiškai kitaip pasaulį, valdymą miesto ir tai puikiai man patirtis, aš labai tuo džiaugiuosi. Klubo prezidentas, tai čia tokios, aš taip sakyčiau, visuomeninės pareigos. Jos man tenka eiti, nes na, šiai dienai galbūt nelabai kam kaip ir išeina perleisti, nes čia vis dėlto darbas yra. Tai reikia surasti finansavimą, reikia jį sudėlioti, ieškoti naujų rėmėjų, strateguoti tais finansais, mąstyti. Tiesiog tenka tą daryti mielai, jas perleišiu kam nors iš tikro, nes labiausiai degu noru tai būti aikštelėje. Na, sakykime, būti šalia komandos, tą, jausti tą prakaito kvapą, adrenalino ir viso kito. Krepšinis mano visas gyvenimas. Visi daugiausia atima laiko, tai šeimai truputėlį mažiau lieka, nors noriu būti šeimos vyras. Truputį skriaudžia mane krepšinis, mano šeima galbūt. Ten tokios švelnios kovos vyksta, bet laimi krepšinis. Urbonas, ne vienus metus dirbantis Juventus klube trenerio asistentu, neatmeta galimybės vieną dieną stoti prie vyriausiojo trenerio vairo. Tačiau kol kas yra patenkintas ir dabartinėmis savo pareigomis. Jaučiu, kad išmanau šitą darbą. Gal tai pagiruniška kažkaip, bet jaučiu, kad man tas pavyksta. Tiesiog Antanas Sireika, berods penktas treneris mūsų klube, tai matau, kad viskas normaliai, galiu tą daryti. Kažkaip tai nežinau, galų galia treneriui ir turi būti pasitikėjimas, nes jeigu netikėsi tuo, ką darai, tai tada ir žaidėjai labai greitai jaučia, kad tu kažkur tai meluoji, kad tik šneki dėl oro. Aš mėgstu tokį posakį, viskas turi būti natūraliai, nes jeigu tu dirbtinai kažką tai darai, vienaip ar kitaip paskui nesigauna gerai, tai aš noriu, kad viskas įvyktų natūraliai. Kad aš galbūt galėčiau, taip, aš galvoju, kad aš galėčiau ir šiai dienai tai daryti, bet dabar turiu nuostabią galimybę mokintis iš tokio trenerio kaip Antanas Sireikas. Tai aš norėčiau mokintis dar ilgai. Tegu būna tai natūralu, kad gyvenimas parodys, kad atsirado galimybė, tai aš mielai tą galėčiau daryti. Bet vėlgi kitas yra momentas, aš kaip ir tempiu klubo kitą pusę administracinę, tenka naštą nešti. Tai ir treneriu norėtų sitapti tada, kada galėčiau šitą naštą nusimesti ir kada galėčiau dirbti tik tai vyr treneriu. Jau dabar 40-metis uteniškis komandai stengiasi įdiegti ir savo žaidimo subtilybių, tačiau kartu mokosi iš jau patirtį sukaupusių specialistų, tarp jų Antano Sireikos. Trenerio idealas Želko Bradovičius, nes jisai pirmiausia buvo pats krepšininkas ir aš turiu savo nuomonę, kad norint tapti geriausiu tuo konjaku, geriausio lygio, tai reikia būti pačiam žaidusiam ir gan, nu, bent jau kažkokiam neblogam lygiai. Nes tada tu niuansus supranti geriausiai. Plius jisai yra charizmatiškas, jisai atiduoda save širdį, jisai pergyvena, jo emocijas tikros ir jis būna ir ramus, ir karštas, ir šaltas. Tai tokie geros abidvi savybės, vien šaltų protų tu neįmanoma įkvėpti, čia yra na, tokia kaip ir kova, tik be kardų. Tai man jisai būtų, jeigu iš užsienio specialistų, nu vis tiek, sakykime, jis galbūt taip daugiausia pasiekęs, be jokios abejonės, mūsų vedantys treneriai, tai Jonas Kazlauskas, tai kaip klasikinis tėvas, aš tai pavadinčiau, klasikas krepšinio, o Antanas Sireika, tai aš jau jį pavadinau, tai Van Gogas daugiau krepšinio, tai yra kūrėjas absoliučiai yra, tai smagu. Man dar kažkada tai imponavo labai Steponas Kairys, taip dabar jis nuėjo į ten galbūt agentūrinę darbą, bet jisai buvo gal pradininkas tų naujienų iš Amerikos, tai man jis labai patiko. Urbonas yra vienas pagrindinių Juventus komandos komplektuotojų, tačiau klubo prezidentas sprendimus priima pasitarę su komandos treneriu. Būtent ekipos formavimo darbai Urbonui yra patys sunkiausi ir reikalaujantis didžiausios atsakomybės. Žinai savo galimybės, žinai savo tą pinigų krepšelį vadinamą ir stumdai tas šachmatų figūras. Jeigu pavyksta tai, ko nori, tai pavyksta, jeigu nepavyksta, eini prie sekančių pavardžių, tai be jokios abejonės sėdi su vyr treneriu petys į petį ir dirbi tuos vasaros darbus. Gal baisiai skamba, bet tenka prekiauti žmonėmis, pirkti, parduoti, tai
žiūriu, bet taip yra. Ir tie santykiai tarp žmonių yra visada sudėtingiausi. Lengviausia yra kalbėti su kastuvu, su plaktuku, nes jie nieko tau nesako, nebent per pirštus pataikai savo. O čia žaidėjai, čia žmonės, čia asmenybės, reikia su jais sutarti, reikia atrasti tą sąlyčio tašką, ar finansinį, ar nefinansinį, kad jį patrauktum į savo klubo pusę. Tai be abejo, čia sunkiausia ir tų vasarų, tuo poliso praktiškai nebūna. Baigėsi sezonas, tai galvoja naujas sezonas. Jeigu tu nori kažką padaryti, turėdamas minimalius resursus, o mes turime tikrai ne top 4, gal net ne top 6 komandų finansavimą. Kuo biednesnis, tuo daugiau turi sukti galvą. 2015 metai Juventus komandai kol kas patys įsimintiniausi. Tada uteniškiams pirmą kartą pavyko pasipuošti Lietuvos krepšinio lygos bronzos medaliais. Šis pasiekimas vienas svarbiausių klubo prezidento karjeroje. Atsiminimai puikiausi, bet man svarbiausia kažkaip tai yra gyvenime ištesėti žodį, nenuvilti žmonių stengiuosi. Tai būtent fanam, kažkada aš jiems pažadėjęs buvau, jie ten pergyveno po kažkokių tai rungtynių. Tai žinot, mes ten iš viso buvom naujokai Lietuvos krepšinio lygoje, aš taip jiems kažkaip tai drąsiai pažadėjau, sakau, jūs nepergyvenkite, kažkada mes tą bronzą būtinai laimėsime. Ir taip dar pasakiau, kad neužilgo, tai jie taip į mane pasižiūrėjo, gal truputį, nu tas durinius visiškas... Bet tai pavyko padaryti, pavyko ištiesėti pažadą, ne tik tai galbūt ir prieš tos pačius fanus mūsų ir prieš žmonės, bet ir pačiam savo. Tais pačiais metais Juventus atsiėmė ir labiausiai patobulėjusios organizacijos apdovanojimą, kuris pasak Urbono klubui atsidavusių žmonių nuopelnas. Smagu, kad buvom ten ir įprasminti, ir įvertinti. Ta šalia žmogus, Eimantas Kersis, vienareikšmiškai, tai vyras, kuris kaip ir aš gyvenam krepšiniu ir turime puikią savanorių komandą, kurie padeda, be abejo, ir patys įkūrė tą būtent Juventus krepšinio lygą. Tai tik tai tokia komanda, žmonės, kurie šalia yra, tai tik tai gali tokius dalykus ir nuveikti, ir nuversti tuos kalnus. O tų minčių, ką daryti ateityje, tai jų tiesiog dar be proto daug, tik tai gal trūksta vėlgi tų finansinių galimybių ir to laiko, kad dar jas išpildyti, nes turime dar minčių ir svajonių į ateitį labai daug. Po praėjusio sezono Juventus sudėtį atnaujino iš pagrindų. Klubo prezidentas LKL televizijai atskleidė to priežastį. Man reikalingi žmonės motyvuoti pirmiausia. Ir aš čia vieną iš niuansų atskleisiu, kad nebūtinai, kad palikta komanda ta pati nuo praeitų metų, jinai pasieks dar daugiau, kaip čia labai daug kas taip stereotipiškai masto, kad čia susižaidimas, supratimas ir visa kita. Iš dalies gal pradžiai sezono tai taip įtakoja, jeigu iš praeitų metų komanda lieka, jie greičiau gali pradėti sezoną geriau. Bet pirmiausia, tai yra žmogaus motyvacija ir jisai siekia kažko. Ir pasilikti žmonės, kurie kainuoja daug daugiau ir jaučia, kad jie padarė beveik maksimumą Utenoje, tai nematau tikslo. Man reikia, kad žmogus ateitų ir norėtų įrodyti ir norėtų dar daugiau pasiekti, negu mes jau esame pasiekę. O esame pasiekę, berods, ką čia bronzą esame laimėję jau Lietuvos krepšinio lygoje. Ar ten ketveriukai buvę, tai norisi, kad visada žmonės siektų daugiau. Nes sakytų, ai, mums užtenka ten penktos, šeštos vietos, tai buvo geras sezonas. Nors iš dalies galima būtų taip sakyti, tai matydamas žmonės ir charakterius, aš tokių žmonių nenoriu savo komandų. Nors pats Urbonas realiai vertina Utenos klubo galimybės, tačiau neslepia. Tikslų jie tikrai turi ir norėtų niekam neužleisti vietos stipriausiųjų ketvertę. Bandysiu fanam pažadėti daugiau, nebe bronzą, bet sunku po šimts pypkių čia dabar mūsų toj Lietuvos krepšinio padangėje. Nu, reikia suprasti, kad tai sportas numeris vienas Lietuvoje ir čia yra sunkiausia pasiekti kažką. Kažkur kitur metus tokius finansus galėtum laisvai tapti kitoj sporto šakoje čempionais, bet tik tai čia didžiausias dėmesys, čia daugiausia žmonių, fanų ir čia yra sunkiausia. Tai norėtųsi kažkaip tai galbūt išlaikyti tą, kurį užsiaugino mentalitetą, tai klubo, kuris yra stipriausių ketvirtį, bet be abejo, tai suvokia ir mūsų tie patys remiai, kad tai... Tie dalykai nėra amžini, visko gali įvykti. Be abejo, norėtųsi ir bronzos, ir čempionų žiedo, bet kažkaip tai tam reikia pasiruošti ir užaugti. Truputį realiai vertinu viską, ne vien tik tai svajoju, nors svajonės yra planavimas.
Daugiau lygos vaizdų rasite LKL Instagramo paskyroje.